Baltymai – statybinė medžiaga nuolat atsinaujinančioms ląstelėms. Jie normalizuoja hormonų sistemos darbą. Hormonai dalyvauja beveik visuose žmogaus organizme vykstančiuose procesuose. Deguonį iš plaučių perneša į audinių ląsteles. Už tai atsakingas hemoglobino baltymas. Taip pat užtikrina imuninės sistemos darbą. Baltymai reikalingi antikūnių gamybai bei padeda apsisaugoti nuo žalingųjų virusų ir infekcijų. Stiprina kaulus, raumenis, sąnarius, raiščius. Baltyminiai junginiai sudaro raumenų skaidulas, raiščius, sąnarius ir kaulus. Dėka baltymų raumenys gali susitraukinėti. Baltymai formuoja biologinius procesus žmogaus organizme, reguliuojančius fermentus. Kolageno ir elastino baltymai minkština odą. Todėl oda neperdžiūva ir nesudrimba. Jeigu ši tema buvo tau aktuali, palik po šio video savo patiktuką. Jeigu pažįsti žmogų, kuriam rūpi sveika mityba, pasidalink šiuo video su juo.